Geriausia Lietuvos moterų paplūdimio tinklinio pora Ieva Dumbauskaitė ir Monika Povilaitytė pasaulio taurės etape Kinijoje iškovojo bronzos medalius. Dvikovoje dėl trečios vietos Lietuvos tinklininkės 2-1 nugalėjo čekes Martina Bonerova bei Sarka Nakladalova. Pirmame sete lietuvės buvo stipresnės po pratesimo 25-23. Antroje partijoje pranašesnis buvo čekes, bet lemiamą trečią setą 15-7 užtikrintai laimėjo Dumbauskaitės ir Povilaitytės pora. Tai pirmas Lietuvos tinklininkių apdovanojimas tokio lygio turnyre. Šiemet keitėsi pasaulio taurės turnyrai. Jie pradėti skirstyti nuo žemiausios kategorijos vienos žvaigždės iki didžiausios kategorijos 5 žvaigždžių. Nandzinge lietuvės varžėsi 2 žvaigždėmis įvertintose varžybose. Už trečią vietą Dumbauskaitė ir Povilaitytė atiteko 120 reitingo taškų ir beveik 4 tūkstančiai dolerių.